Į Lietuvą atvyksta daugiau kaip 20 Vokietijos karių, kurie planuos vokiečių brigados perkelimą į Lietuvą ir derins vokiečiams reikalingos karinės infrastruktūros detales. Lietuvos valdžios teigimu vokiečių brigada šiandien vienas pagrindinių mūsų valstybės saugumo garantų. Ryto garsuose krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas. Labas rytas. Labas rytas. Kiek ši diena Lietuvai simbolinė žyminti realų Vokietijos brigados atsiradimą Lietuvoje, ponia Kasčiūnai? Na, sakyčiau, praktinė pradžia, pirmas etapas, atvažiuoja valdymo grupė, tai reiškia, jį dabar kartu su mūsų žmonėmis modeliuos visą brigados persikėlimą į Lietuvą etapus, visą planą, visą infrastruktūrą, tai galima sakyti, kad procesas prasidėjo, jau praktinis procesas prasidėjo ir procesas tampa negrįžtamu. Aišku, reikės dar namų darbų daug padaryti ir mums paruošti ir karinę, ir socialinę infrastruktūrą, bet tam mes jau turim aišku planą, viską aiškiai susidėlioja, žinom, ko reikia ir daugiau mažiau, gal dar yra vienas kitas klausimas dėl socialinės infrastruktūros, bet iš esmės judam į priekį. Ir išties, aš manau, kad reikia akcentuoti labai paprastą dalyką. Tai, kad 27 metais mes planuojam, kad ši Vokietijos brigada, įgydama pilną operacinį pajėgumą ir būdama integruota į Vokietijos diviziją, kuri priskirta irgi mūsų, sakykime, taip gynybai, kuri dabar yra, na, Vokietijoje, bet esant reikalui ateitų mums į pagalbą, kai žvalgybos indikatoriai užsidega. Na, tai yra milžiniškas atgrasimo efektas, tai kelia mus į visai kitą saugumo lygą ir aš manau, kad tai yra pavyzdys ir kitoms rytų flango šalims, kad jos irgi tokias, na, gynybos ir atgrasimo architektūras kurtų savo viduje. Visa Vokietijos brigada apie 5000 karių ir įvairi karinė technika turi būti dislokuota, kaip minėjo, 2027 metais. Kiek šiuo metu yra laikomasi to sutarto plano, kaip jūs sako, ta praktinė pradžia, ar jį ir vyksta tada, kada ir turi vykti šiandien? Tikrai taip, jį vyksta taip, kaip turi vykti, kaip suplanuota ir šiais metais da atvažiuos dar apie 150 Vokietijos karių spalio mėnesį, tai turėsim jau šitos brigados dar daugiau karių, tada etapai suplanuoti kiti 25-26, kai atvažiuos jau pagrindinės pajėgos, o kaip jau minėjau, pilnas operacinis pajėgumas bus pasiektas 27 metais, tikrai jokio vėlavimo, viskas laiku ir viskas pagal planą. Apie 80% Vokietijos brigados karių tarnaus rūdininkų poligone, apie 20% Rukloje ir vokiečiai Lietuvai kelia daug reikalavimų, apgyvendinimas su šeimomis Vilniuje ir Kaune, geras susisiekimas su darbo vietom, švietimo, sveikatos paslaugų, prieinamumas. Ar yra paskaičiuota, kiek daugmaž Lietuvai kainuos norint įgyvendinti visus šitus reikalavimus? Taip, bendra suma kažkur yra apie 800 milijonų per tuos kelis metus. Tikrai, manau, suma yra tokia, kuri, na, jinai verta to gynybos saugumo ir atgrasimo efekto, kurį mes įgysim, kai Vokietijos brigada čia persikels. Tas yra daroma palaipsniui, išsiskaido laike. Tai manau, kad taip, suma yra tokia ir mes pajėgus tai padaryti. Čia pat mūsų partijos bando susitarti dėl didesnio tvaraus Lietuvos gynybos finansavimo ir jeigu, tarkim, susitarti nepavyks, ar Lietuva vis tiek bus pajėgi įgyvendinti vokiečių reikalavimus, na, kad jie galėtų savo brigadą ir perkelti taip, kaip priklauso. Tai mūsų prioritetas. Tai tikrai aš net nebejoju, kad mes rasim resursų šiam projektui įgyvendinti, bet nebejoju ir tuo, kad vienam ar kitam kitokiam papildomam finansavimui mes rasim sprendimą ir tarp politinių partijų. Visi, nepaisant ar tu esi kairiai, ar tu esi dešiniai, sutarė, kad Vokietijos brigados atvykimas ir Lietuvos pasirengimas tam yra mūsų nacionalinis visų prioritetas. Tai nesvarbu, kas bus valdžioje tuo metu, manau, kad šitas projektas tikrai eis labai sklandžiai. Ir visgi jūsų vertinimu, kaip dabar partijoms pavyksta tartis dėl to didesnio tvaraus gynybos finansavimo, nes, na, buvęs ministras ponas Anušauskas ir buvo atstatydintas dėl vienos iš priežasčių, kad galbūt trūksta jo lyderystės tarinti su politikais dėl to tvaraus didesnio gynybos finansavimo. Na, sulaukėm dabar STT ir generalinės prokuratūros išvadų, kad tas korupcijos dūmas vadinamasis išsklaidytas, tas yra labai svarbu. Žinau, kad jau šiandien Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas grįžta į darbą ir renka pirmininką, tas yra labai svarbu, kad komitetas būtent raktinis grįžtų į darbus. Ir manau, kad šią savaitę mes jau pradėsim po truputį kalbėtis dėl galimybės vėl rinktis pas premjerę, dėl jau konkrečių mokestinių, sakykime, taip sprendinių, konkrečių gynybos mokestinių
mokesčio kompozicijos, vadinkim taip, kuri leistų matyti ieškoti palaikymo plačiai Seime ir su kuriomis jau galėtume eiti į Seimą, registruoti pasiūlymus, eiti pateikimą. Turime dabar dar tuos 2-3 mėnesius, kad galėtume priimti tos mokestinius sprendimus, ką mes galėtume vadinti papildomų tvarių gynybos mokesčių, solidarumo, gynybai mokesčių. Aš tikrai žvelgiu optimistiškai ir vienokiam ir kitokiam variantui papildomų finansavimo, manau, kad pritarimas bus rastas. Ačiū Jums, krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas. Į Lietuvą atvyksta daugiau kaip 20 Vokietijos karių, kurie planuos vokiečių brigados perkėlimą ir derins vokiečiams reikalingos karinės infrastruktūros detalės.